Sveiki, tai šiais metais man didelė garbė pristatyti knygos LT 2023 metų vaikų knygų top 10. Vaikų knygos mums yra labai aktuali kategorija dėl to, kad namuose turime mažąją gyventoją, kuri myli knygas, mes kartu su jas skaitome. Tai yra mūsų kasdienybės dalis ir aš labai džiaugiausi, kad šiame knygų top 10 pamačiau knygutes, kurias mes turime ir skaitome, kurios mums pagal amžių dabar aktualios ir tinka, kadangi knygutės esančios topė yra ir truputį vyresniems vaikams, tai žodžiu smagu pamatyti, kas karaliauja vaikų literatūros topė. Tai tuoj pat tas knygutės ir pristatysiu, kaip minėjau, kai kurias turime, tai aš jas jums ir parodysiu, tų knygučių, kurių neturite, juos matysite ekrano kampelyje. Tai pradedam. Pirmojoje vietoje karaliauja Linos Žutautės Kakis Makis serijos knygutė Koncerto diena. Tai gana šviežia naujiena ir manęs kažkaip nenustebino, kad būtent pirmoje vietoje karaliauja Kakis Makis serijos knygutė, dėl to, kad Lietuvoje jinai yra puikiai žinoma, vaikų mėgiama ir mylima, kaip matot ir mūsų lentynoje ne viena Kakis Makis knygutė, ši taip pat. O istorija apie tai, kaip Kaki Makė, matydama pavyzdį, kaip ir tėvai, seneliai domisi įvairiais koncertais, parodomis, bando ir pati atrasti muzikos instrumentą, kurį jinai labiausiai mylėtų, jai labiausiai patiktų juo groti. Ir koncerto dieną Kaki Makė nutinka netikėtas dalykas pasirodymo metu, kaip jinai susiduria su didelė baime, pasimetimu ir kaip jai pavyksta ją įveikti. Kartu apie draugystę ir padrąsinimą. Manau, kad mažiesiems ši knygutė labai patiks ir įkvėps. Antrojoje vietoje karaliauja Skruzdėliuko nežiniuko 5 dalies knyga. Tai knygą išleido, parašė Rasa Dmuchovskienė. Tai ši knyga turbūt yra žinoma tiems, kurie jau nuo pirmos serijos knygos jas skaito. Tai knygoje yra vaikai supažindinami su Lietuvos miškuose sutinkamais gyvūnais. Ir visi tie faktai yra sudėti į vieną gražią istoriją, kurios pagrindinis veikėjas būtent ir yra nežiniukas Skruzdėliukas. Žinoma, jo pagrindinis klausimas yra kodėl. Tai šioje knygoje vaikučiai smalsuoliai ras atsakymus į tai, kuo maitinasi ir kodėl nesušąla skruzdė žiemą, kodėl briedis numeta ragus, kodėl zuikis nemato, kas jam dedasi prieš nosį, kaip voverės uodega tampa parašiutu. Ir daug kitų klausimų, kurie yra sudėti į linksmą, nuotaikingą istoriją. Tai visai nesistebiu, kodėl ši knyga džiaugiasi antrąją vietą. Na, o trečiojoje vietoje karaliauja knyga truputį didesniems, skaityti mokantiems vaikučiams. Tai yra Nevykėlio dienoraščio 17 dalis, kurios pagrindinė tema - šlovės kaina. Tai netgi 17 knygų jau yra išleista ir kas myli šią seriją, neabejoju, kad šią knygą jau skaitėte. Tai knyga kalba būtent apie tai, apie šlovės kainą. Kaip atrodo faina, tarkim, būti žinomos grupės nariu, atlikti dainas, groti, koncertuoti prieš publiką, susidurti su tuo žinomumu ir visą tai. Bet iš tikrųjų, kas slepiasi po tuo, noriu būti žinomam, kiek darbo reikia įdėti, kokia ta šlovės kaina. Tai ne vienas būna, kad ir nesusimasto ir tai patiria savo kailiu ir tada tik ateina tas suvokimas, kiek tai daug kainuoja. Tai žodžiu, šioje knygoje būtent ir kalbama apie šlovės kainą. Na, o 4 vietoje karaliauja Tomo Dirgėlos knyga Žmonija prieš pabaigos drakonę. Tai man atrodo, Tomo Dirgėlos kaip rašytojo Lietuvoje turbūt net nelabai reikia pristatinėti, nes jis yra vienas iš populiariausių vaikų literatūros rašytojų, išleidęs beveik 40 knygų, knygos yra verčiamos į užsienio kalbas, skaitytojai, vaikai nuolat prašo jo autografo, nori pasidaryti nuotrauką kartu. Tai žodžiu, ši knyga neveltui užima 4 vietą ir šioje knygoje kalbama apie pagrindinius veikėjus Ąžuolą ir Liepą. Jie yra brolis ir sesiai, kurie lygiai kaip ir dauguma paauglių dievina žaidimą Minecraft. Ir nutinka taip šioje knygoje, kad tas žaidimas persikelia į realybę. Ir Ąžuolui su Liepa nieko nelieka kito, kaip stoti į kovą su blogaisiais populiariausio kompiuterinio žaidimo veikėjais. Tai truputį fantastikos ir paaugliai eina iš proto. 5 vietoje karaliauja vėlgi Tomas Dirgėlas su Domo ir Tomo serijos knyga, 12 jo knyga ir jos pagrindinė tema yra YouTube kanalo Byla. Tai žodžiu, į mokyklą atvyksta visų taip mylima, žinoma youtuberė
Ir nutinka taip, kad prieš pat jie lipant į sceną susitikti su mokiniais, su jais pakalbėti, nulaužiama jos YouTube paskyra. Kas šiai dienai, man atrodo, aktualu, tas saugumas, kokie dalykai gali įvykti, kaip apsaugoti savo informaciją ir paskyras. Tai žodžiu, paliečiama labai aktuali tema. Ir toliau kalbama apie tai, kaip Domas ir Domas kartu su drauge Upė bando išspręsti šią problemą ir kaip bando padėti tai garsiai YouTuberiai susigrąžinti savo paskyrą. Tai žodžiu, aktuali tema ir tikrai įdomi istorija. Na, o 6 vietoje karaliauja knyga, kurią aš rekomenduočiau tikrai ne tik visiems vaikučiams, bet ir tėveliams, kad ši knyga atsidurtų lentynose, ypatingai tuose namuose, kur auga dar mažesni vaikučiai. Ir aš kalbu apie knygą Viskas apie jausmus. Man atrodo, kad tas etapas, kai dar vaikai tik susipažįsta su savo emocijom, su savo jausmais, kaip juos išreikšti, yra labai svarbus etapas ir labai didelė atsakomybė ir darbas yra tėvams, kad jie supažindintų vaikus su tom emocijom, ką jie jaučia, kaip jaučia baimę, ar pyktį, nerimą, ar dar kitus jausmus, ir kaip su jais tvarkytis ir su jais susidoroti. Tai šita knyga yra tikrai puikus pagalbinis įrankis ir tėvams, ir vaikams susipažįstant su visom šitom emocijom, kurios yra mūsų palydovai kasdieną. 7 vietoje karaliauja knyga pavadinimu Didysis banginis ir man atrodo šita knygutė jums gali būti pažįstama, tarsi matyta, ypatingai jeigu skaitėte kitas autorės lietuviškai išleistas knygas, pavyzdžiui, kaip Nojus ir banginis. Tai šioje knygutėje kalbama apie draugystę. Tai Nojui močiutė papasakoja istoriją apie mažos mergaitės ir banginio nepaprastą draugystę. Tai yra dar viena jautri ir skaitytoją paliečianti istorija, kurios neįmanoma pamiršti. Na, o 8 vietoje sutiksime knygelę, kuri, manau, yra tikrai visų mažesnių vaikučių labai mylima. Tai opa, dainelės vaikams garsiniai knygutė. Tai garsinės knygutės yra visų vaikų meilė, iš jų sunkiai ir ilgai išaugama. Tai šitoj knygutėje rasite tokias dainelės kaip katutes, augo žirnis ir pupa, tupi žvirbis kamine ir bū, aš jaučiukas. Tai knygutės garsinės pas mus namuose yra labai mylimos, jų yra pilna lentyna ir viena iš jų ši, kurią su jumis pasidalinau. Na ir labai džiaugiuosi pristatydama jums 9 vietos laimėtoją, kadangi šita knygutė yra labai mūsų mylima ir šioje serijoje yra 3 lietuviškai išleistos knygos ir 3 dalis Piktulis nori laimėti puikuojasi 9 vietoje. Kodėl manau, kad šita knygutė yra labai reikalinga vaikams ir kurią aš labai rekomenduoju, nes šioje knygutėje kalbama, kaip vėlgi minėjau, apie taip svarbius dalykus kaip emocijos. Čia kalbama apie pykčio jausmą. Tai žinot, kad mažiem vaikams su tuo pykčiu yra ką veikti, yra labai sunku su juo susitvarkyti, tai čia yra kalbama apie tai, kaip sukyla pyktis, kaip piktulis pyksta, išreiškia tą pyktį, pamokinama, kaip su juo tvarkytis, kaip jį teisingai išreikšti ir jeigu būdamas piktas, ką nors įskaudinai, kaip mokėti atsiprašyti. Tai šita knygutė mūsų dukrelės yra labai mylima ir tikrai nuoširdžiai rekomenduoju ir jums paskaityti. Na ir ką priėjom prie 10 vietos, tai šioje vietoje karaliauja knygutė pavadinimu Mokyklos rūsyje slepiasi žvėris. Knygutė skirta 8-12 metų vaikučiams, tai truputį vyresniems, puikiai mokantiems skaityti. Knygutė apie tai, kad, vaikai, pripažinkim, turi lakią vaizduotę, tai ir mokyklo grupelė draugų, vadinančių save mokyklos detektyvais, pamato gana keistą direktorės elgesį ir nusprendžia išsiaiškinti, kasgi čia vyksta. Ir tas aiškinimas juos atveda iki mokyklos rūsio, kuriame pamato kažką tai blizgančio ir nusprendžia, kad tai yra lobis, kurį saugo žvėris. Tai knygutė iš tikrųjų, manau, įtraukia tokio amžiaus vaikučius, ypatingai, kad jų tas mokyklinis gyvenimas jiems yra labai aktualus ir svarbus. Tai žodžiu, čia jie įgalina savo fantaziją ir prisikrauna daug įvairių nuotykių.